Sveiki, esu Daiva Vilė ir esu Alliansium saviugdos ekosistemos ambasadorė. Ir šiandien norėčiau su jumis pasidalyti būtent apie santykių temą. Ką tik neseniai teko paliudyti dviejų jaunų žmonių, mylinčių vienas kitą, gerbiančių, norinčių vienas kitam padėti santoką. Ties čia atėjo man toks susimąstymas, vat kodėl poros iš pradžių būna labai laimingos, santykiai gražus, o vėliau tie santykiai prastėja, neretai tenka ir išsiskirti poroms. Taigi man iškilo klausimas, susimąstymas, kodėl taip vyksta ir ką daryti. Taigi, manau, pirmas dalykas, kodėl taip įvyksta, tai todėl, kad greičiausiai dauguma porų plaukia pasroviui ir net nesusimasto, kad tie santykiai prastėja ir kad jie gali būti geresni, negu yra dabar. Taigi, pirmas dalykas iš mano savo patirties ir iš aplinkos patirties, ką turėtų daryti pora, tai visų pirma nuspręsti, kad jie nori geresnių santykių, negu turėjo, sakykime, iki šiol. Taigi, jeigu aš žinau, kad aš noriu, reiškia, aš darysiu atitinkamus veiksmus, ar ne? Nes jeigu aš nesuprantu, kad mano santykiai prastėja, nenoriu jų geresnių, tai kaip galima pagerinti tuos santykius? Niekaip. Taigi nuosprendis, kad noriu gerų santykių. Antras dalykas, kas poroje blogėjant santykiams vyksta, tai yra pradeda reikštis blogasis ego. Ir šitoj vietoj mes turim būtent atpažinti blogąjį ego, kuris ir greuna santykius. Apie to ego tvarkymą ir kaip neutralizuoti ten neigiamas emocijas, aš dabar neišsiplėsiu, tiesiog ne apie tai šiandien. Taigi, ego identifikavimas. Blogojo. Trečias. Be abejo, be žinių mes tikrai nepraeisim. Mes turim žinoti, kas yra vyras, kas yra moteris, kaip kalbėti su vyru ir atvirkščiai, kaip su moterims, suprasti vienas kitą. Tai yra be galo svarbus dalykai, kurie santykius tik tais pagerina. Taigi žinios. Toliau sekantis dalykas yra tų žinių pritaikymas. Pritaikymas būtent jūsų aplinkoje, jūsų šeimoje, jūsų poroje. Nes nepritaikysi ir neturėsi gerų santykių, čia jau faktas. Na ir po to seka neišvengiamas rezultatas. Absoliučiai neišvengiamas, todėl kad atlikus visus tuos žingsniukus, mes turim puikius darnius santykius. Iš savo patirties ir aplinkinių, sakykim, taip sudėjus viską į vieną visumą, tai suvokimas toks, kad man realiai praėjus tuos visus žingsniukus, santykiai tikrai puikus ir nuostabus su vyru, bet momentu kartais būna taip, jog iš to greitkelio šiek tiek nukrypsti į šoną, ne į kairę, nedaug dieve, ne į kairę, bet šiek tiek pradeda klibėti, kirbėti kažkas. Ir aš manau, kad visa tai tam, jog mes suprastume, jog ką tik nesenai turėjom puikius ir nuostabius santykius, kad galėtumėm palyginti, kad iš tikrųjų viskas buvo puiku ir nuostabu. Tik tais klausimas, ar aš noriu grįžti atgal į tuos gerus santykius. Ir jeigu aš noriu grįžti atgal į tuos santykius, aš žinau tuos žingsniukus, aš suprantu, kad aš nenoriu būti šalia to greitkelio, noriu grinai būti greitkelyje santykių gerų, tai aš grįžtu atgal, eidama per šituos žingsniukus ir žinoma, aš gaunu puikius, nuostabius rezultatus būtent santykiuose su antra puse. Taigi, tokie šiandienos mano suvokimai ir pasidalinimai su jumis ir tikiuosi, kad kažkiek padėsiu ir jums, jūs pritaikysit savo
aplinkoje, savo šeimoje, savo poroje ir turėsite tikrai, tikrai puikių rezultatų. Ačiū Jums, iki!